Pirmosios LDK monetos nukaldintos 16 amžiaus pabaigoje, Jogailai tapus Lenkijos karaliumi ir prasidėjus Lietuvos krikštui. Kaip ir kitose Europos valstybėse, krikštą išreiškė monetose vaizduojama globėja švenčiausia mergelė Marija. Vėliau, kaip aliuzija į Jėzų Kristų, monetas puošė erelis ar liūtas, kurie valstybėje augant transformavosi į valdovų simbolius. Praėjus vos keliems metams po pirmųjų Jogailos nukaldintų monetų pasirodymo, religinius simbolius pakeitė valdovo ženklai. Po Jogailos krikšto Lenkijos Vavelio katedroje kartu su Vladislovo vardu dvigubas kryžius tapo asmeniniu karaliaus ženklu. Raitelio figūra monetoje reiškė patį valdovą, o jo dvigubas kryžius vakarų Europos heraldikoje simbolizavo krikštą. Bėgant laikui, dinastinis valdovo ženklo raitelis virto Lietuvos didžiosios kunigaikštystės herbu ir skirtingai nuo portretinio valdovo raitelio visada buvo vaizduojamas laikantis skydą su dvigubu kryžiumi. Toks jis išliko ir ant bendravalstybinių abiejų tautų respublikos pinigų. Stiprėjant unijos ryšiams su Lenkija nuo Aleksandro Jogailaičio laikų, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės monetose atsiranda dar vienas valstybinis simbolis – Lenkijos erelis.